Treneri, sveikinu su pergalė, jūsų komentaras po rungtynių. Na, rungtynės pirmoji pusėje buvo, sakykime, labai jau tokios, bent jau mano akims, įtemptos, tokios panašių varžovų, gal kad pramiegojom rungtynių pradžią. Bet vėliau įsižaidėm, pamatėm jų silpnas vietas, per kurias po to bandėme, sakykime, žaisti ir puikiai gavos. Tiek gal būtų. Kiek ir girdžiu dabar iš balso, kad na, šiandien nemažai teko jums pareikšti savo auklėtiniam priekaištų. Kas vis dėlto leido sugrįžti rungtynės ir tą tokią įtampą nusimti ketvirtam kėliniui? Nežinau, aš galvoju, kad jau lygtais jau antram kelinį atsibūdom, pakalbėjom, sakykime, su merginom ir po pertraukos. Tikėjausi šiek tiek to geresnio feedbacko, bet tą kėlinį netgi ir pralošė, man atrodo, 18-19. Tai nežinau, iš tikrųjų sunku kalbėti man neįlindus, kai negali įlysti žaidėjams į galvas, kas ten vyksta. Nu, žioplas klaidas darom, kur tikrai žinom, ką reikia daryti, kaip esam sutarę gintis, paimam, pradedam improvizuoti, nebesilaikom žaidybinio plano, varžovas ant bangos. Tai merginom sakiau prieš rungtynės, kad jos demonstruoja tikrai gerą paskutinių metų žaidimą ir reikia gerbti, reikia pradėti nuo pirmų minučių. Tai pramiegojom kažkiek tai. Dažniausiai laimi dideliai skirtumai, šiandien buvo šiek tiek tos įtampos. Kiek tai yra naudinga pasitikrinti, kaip komanda reaguoja va tokiose situacijose į žaidimą? Na, aišku, kad norisi tų tokių rungtynių įtemptesnių, taip aš manau, labiau žaidėjos tobulėja ir pats asmeniškai gali labiau tobulėti, tada susiduri su sakykime, diskomfortu, kaip tu pats prisitaikai prie to diskomforto, kaip tu blaiviai sugebi mąstyti, kaip atrasti, sakykime, silpnas vietas toj kritinėj situacijoje, tai norisi tokių rungtynių, aišku, norisi visada laimėti, bet tų sudėtingų rungtynių tikrai norėtume. Tai Gabrielė, sveikinu su pergalė, tavo komentaras po rungtynių. Ačiū labai, visų pirma, su Klaipėda visą laiką būna labai kovingos varžybos, jos labai tik fiziškai stiprios, tai turbūt biški muštynės tokias vyko aikštelėj, bet džiaugiuosi pergalė, džiaugiuosi, kad sugrįžom, kai jos pradėjo vytis mus, kad išlikom komandą, sugrįžom ir tiek. Pati šiandien rungtyniavai ir labai daug, ir labai sėkmingai. Kaip tau pavyksta persijungti tavo tokį Lietuvos moterų lygos ritmą, kai atrodo lyg ir varžovės silpnesnės, lyg ir na to tokio konkurencijos nebūna, tai kaip tau pavyksta tą pasiskirsti? Klaipėdos komanda tikrai gera, turi tikrai geras gynėjas, Anhytė, Paliulytė, Černinskytė tikrai geros gynėjos. Tai ir artėja play-offai, reikia ruoštis jau tą, ir aišku, Justės nebuvo, tai dėl to ar tų minučių daugiau. Kas nutiko, kai jos priartėjo iki 6 taškų ir kaip pavyko perlaužti rungtynes, nes paskui buvo atkarpa 16-0 jūsų naudai? Tiesiog, manau, per daug įsivėlėm į tą chaosą, jos bėgo, mes bėgome, mes pataikė porą tritaškių, tiesiog reikėjo nurimti, sustoti, pasidaryti savo pilną derinį ir viskas gerai gavosi, kaip išpildėm derinius trenerių. Trenerė, jūsų komentaras po rungtynių? Na, buvo tikrai labai emocionalios varžybos, daug emocijų. Vėl, energija, aš patenkintas žaidėjų, aišku, mes pralošėme lentą labai, bet vėlgi juos tikrai, kai aš esu minėjusi, puikiai sukomplektuota komanda, turi tikrai puikiai išreikštus centrus, ar ne, tai mums yra pakankamai sunku tiek po lentą, ar ne, tiek perimetrą, bet aš vis tiek, sakau, esu patenkinta tiek, kiek mergino šiandien įdėjo, tai mane tas tenkina, nors aišku, rezultatas ir nėra labai džiuginantis. Kiek ta pražangų problema, kai iškrito viena po kitos krepšininkės po 5 pražangų, sutrukdė jums grįžti rungtynes dar labiau? Na, tikrai sutrukdė, nes mūsų rotacija nėra didelė ir mums kiekviena va, tokia pražanga mums tiesiog yra labai, kaip sakau, skaudinė tektis. Tai aš manau, buvom ant tokios kaip tik bangos ar ne pakilimą ir tos baudos mus labai pristabdė. Tai nu, bet vėlgi, yra žaidimas, kai sakau, krepšinis, toks tas dalykas, tai gavos kaip gavos. Retai tenka matyti, kaip šiandien Dalia Donskichytė, kad net išsibaudavusi šokinėjo, sirgo, palaikė. Kaip galėtumėt įvertinti tiek jos, tiek komandos tą bendrą atmosferą ir sukuria manuotojai? Aš džiaugiuosi šitą atmosferą, aš džiaugiuosi, kaip panelės vieną už kitą kovoja, kaip jos nori, kad ir matom, sakau, tikrai rezultatas nebuvo taškas į tašką, bet va ta tokia bangelė
tas pajutimo vėl atrodo, kad galim sugrįžti ir mane tai tik džiugina, tiek kaip žaidėja, nes yra malonu žaisti tokią komandą ir tiek kaip trenerė, kad tai yra žaidėjas, kurios eis, kovos viena už kitą, jau kaip minėjau, toks kumštis, tai sakau, yra pagirtina.